Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Savo. Oi, bliamo. Žinok, mus dar nepaspausiu. Šeši. Žodžiu, Lietuvoje tokia nuo 8,5 prasideda. Ir pas jie nebuvo didelis šitas pažeidimas. Nu, matai, noras toks dalykas. Čia nori, čia negauni. 6000. Parduot ir betarinai vis tiek ant rezervo. Bandysim dabar lavoną nupirkti. Sekantis yra no reserve. Bandysim dabar, žodžiu, pačiupti va šitą va. Jisai turi 580,000 kilometrų ridos, kas nėra mažai. Jeigu kaina gera, tai galim čiupti. Lipduką ant penketuko užklijuoti. Karočiui, man tie lenkiai neduoda ramybės. Vse. Per brangi. Vse, per brangi. Nenori. Bet jisai vis tiek papigėčiai. Žiūrėk, iki 3 išėjus. Nevertas jisai nuodėmės. Su aukcionais nepaėjo šiandien, tai važiuojam į aikštelę. Būsim žiaurėjai pirikupai, minimum 2000 turi nusidėrėti. Tikėkimės, kad p*** negausim. Tai važiuojam dabar į kažkokias aikštelės, pasižiūrėt automobilių. Šiaip mums ką reikėtų nusipirti autobusiuką? Keleivinį. Gerą. Už pigiai. Nu, taigi taip. Čia klausimas? Nu, kad čia kaip nesąmonį klausinėjau. Tralą jaučiu Vokietijoje nerealu nupirkt gerai. Jau biškį išmokau vokiečių kalbos. Jau žinau, ką reiškia. Ne, tai Guten Morgen, tai čia šitie baziniai. Išmokau, ką reiškia žodis Zuzame. Kartu, taip? Taip. Va. Šiaip tai Zuzame. Zuzame. Nu va. Čia ne rolkas ekspedijavimo maištai. Rolą ketvirtą pagribavimą. Atėjome į aikštelį ir matau vieną automobilį, kuris mane domina. Bet jau turi kažkokių tai defektėlių. Ai, jisai dar ir ilgintas, žiūrėkit. Eik tu savo, kaip jisai mums tinka. Ir kablys yra. 4Motion. Matau, kad automobilis turi VIN kodą, bet žiūrėk, VIN kodas uždengtas. W. Čia yra W. Pabandom. 3Z. Radom dominantį automobilį. Atėjom prie kito, ten su to nebuvo aišku, ten nieko, nieks vietoj nėra. Šėjom kitur. Atėjom va prie tokio. Debesėlę pasižiūrėti. Dabar skamina dėl kainos pasiklausti. Auris va, kar vertikal. Ką kainas, ne? 2500. A kokoj prabėg? Steam 85. Taip, gausim ataskaitą, reikia detaliau apsižiūrėti. A motor kokoj? 2 litra. 75. Padangos medinės, kablio nėra. Ir ne keleivinis. Tai yra 2 ar 3 vietų? 3 vietų. Tikrai 2-8 rida. Bet šiaip jisai visas tvarkingas, jeigu jau taip paėmus, jeigu jau kaip tikrai pirkupą, tai galėjo vairą ir pakeisti. Tuoj mes įsitikinsim, ar tikrai jo tikra rida. Laukime, kol gausime ataskaitą iš Car Vertical. O jeigu jūs planuojate pirkti automobilį, nepamirškite jo pastikrinti per Car Vertical ir su promo kodu UBR gauti 20% nuolaidą savo ataskaitą. Liko visai nedaug, einam būdą apsižiūrėti. O. Nu čia jau servisas kažkoks buvo. Čia servisas. Ir 2018 turėjo kažkokį tai įvykį. Ai, nu tai nėra, galo buvo gavęs. Dešinys kampas. Galinis kairys kampas buferis. Aš mačiau, kad yra apgadinimas. Matai? Labai faina, kad yra vietos, kur dėti viską. Galinis kairys kampas buferis, bet buferio apgadinimo nematau, tik tai matau, kad čia buferis gal kitą buklėtą. Einam ieškoti kol kas geresnio varianto. Mums geriau būtų keleivinis. Važiavome į aikštelę, Vijano žiūrėjom, atėjo pradėjo bartis, ką čia darom, kodėl filmuojam ir paprašė ištrinti video. Tai Audrius sako, kad greičiausiai Hebra kažką slepia, kažką daro negero. Ką jie gali daryti negero? Kažką slėpti. Labai jau jie čia tos kameros bijo, gal kažkas čia buvo pas jos atsitikę. Pasijungsim skelbimus per skelbimus, pabandysim paieškoti tikslingai kažko. Žodžiu, mes dabar matyt ieškom arba Vijano, arba transporterio. Dar per aukcionus pasijungsim irgi pasižiūrėsim. Bet mums geriau būtų nusipirkti cielą iš žmogaus ir kad galėtumėm dar su juo grįžti. Papietavom, dabar važiuojam į kitą miestą. Kaimuką. Ir važiuojam į kaimuką pas tikrą vokietį. Važiuojam pas vokietį į aikštelę kalbėtis dėl bendradarbiavimo. Žodžiu, Vokietijoje yra toks dalykas. Tikras vokietis nenori pirkti mašinos iš paprasto žmogaus. Turi būti būtinai įmonė. Mes planuojam plėtrą į Vokietiją, vežti visas mašinas geresnės, sakykim, pardavinėti čia, todėl kad Lietuvoje sunku darosi pardavinėti įdomesnės mašinas, arba turi pardavinėti su mašina su didesnė rida. Nu, tarsi, Lietuviai nemoka daugiau pinigų už gerą mašiną, sakykim taip. Tai mes planuojam pradėti eksportuoti, atsivežti į Lietuvą automobilį, sutvarkyti
ir parduoti Vokietijoje. Ką padarėm su Akbartu, dabar padarysim su Polo. Mums reikia aikštelės. Tai važiuojam kalbėtis dėl bendradarbiavimo, kad galėtumėm vežti automobilius. Neneiksiu, yra mintis atsidaryti savo aikštelę, bet reikia pradžioj padaryti įdirbį. Mums reikia vokiškos įmonės, aš kaip suprantu. Taip. Ja, kad atsidaryt, ko reikia? Šaibų. Ką be sugalvočiau, viskam reikia pinigų. Kas per nesąmonio, kaip tyčia. Sekantis etapas dar bus čia būnant susižinoti, ko reikia, kad atsidaryt vokišką įmonę. Man atrodo, pirmiausia, tai ko reikės, tai gyvenamosios vietos vokiškos registracijos, taip? Ir firmos vietos. Ai, buveinės reikia. Iš karto. Jo, tai Lietuvoje irgi reikia buveinės. Galvojam, kaip čia ką padaryt. Kokį Toyota pamatėm. Tikra GDM svajonė. Na. Intercooler turbo. How much it cost? Žiūrėkit, stakanai, viskas sveika, gyva. Aš su vėl važiuočiau namo. Rimtai? Nu jo, tikras GDM, japoniškai va. Japoniškas vynas. Vinkodomės jį rasti galim. Bet čia bukletai, viskas gerai. Ratai dar žiūrėkit, kiti yra. Wow. Wow. Japoniškos mašinos kvapas. Nice car. Fantazmas. Motoras kapu. Ai, motoras kapu? Reit, Tai fail pump kaput. O tai mes galim vinkodą gal jos rasti? Nu, tiksliai žiūrėk, va, viskas. Bet jis labai gyvas. What is vinkod? Identnummer. Identnummer? Alles hat Schiff. Ką? Ich hab da keine Ahnung. Okay. Na čia? Nežinau. Paklaus, kada žinas kainą. Už 10 minučių. Ai, už 10 minučių? Jo. Ai, okei. Okay. Tai einam, tada pasakyk kitas mašinas pažiūrėti ir lauksim kainos. Jinai 4. 4. Nebent priekis nevaro. Jinai 4. 4 varo. 4 varo, turbo. Išmetimas padarytas, matos. Ir dar gerų glifų visur. Gaila, aišku, automatas, bet yra, va. Lapkės, tipo. Bus gaugiai iš Japonijos tiesiai. Atgras kaina derina. Šiaip, jeigu bus kaina gera, aš manau, mes ją čiupsim, todėl, kad tai yra istorinis automobilis ir jisai yra retas, kėbulas, gyvas. 4 varomų ar ne? Jo, 4 varomų. 4 varomų? Dar su turbaku. Ir su turbaku, ir kokie ratai dar gale. Žiaurinė prekė. Jo. Ir jinai ne Avensis, aš žiūrėjo, kaldina. Bet tai čia spoileriai. Downforce'as, kaip. Zimnik, aš šiandien ryte sakiau. Nebeperkam senovinių mašiną, reikia biškiai padirbėti, susitvarkyti esamas mašinas. Kodėl sakiau, kad nebeperkam senovinių mašiną? Todėl, kad jos, nu, ilgiau parsiduoda. Reikia, nu, tarsi palaukti, kol jos parsiduos, kartais dar kažką patvarkyt. Šiuo atveju irgi variklį reikia tvarkyti. Tai pamatysi, kai bus atvažiuos, pasakys 2000. Štuka 5? Vieną du. Imam? Vieną du. Tu pasižiūrėk, ta prasme. Jinai 4 varomų. Jinai 4 varomų. Jos realiai kaina Lietuvoje, nu, tipo, bele kokia. Nes jų nėra. Sugal štuką žiūrim, ką saka. Benzo virš pusės bakų. O galit paprasti šį traktelį? Gal netyčia kažką. Nu, gal pamatysim, kas yra. Aš nemanau, kad čia variklio dėl. Tai aš neverčiau jo tikrinti tepalus, jisai pats man perdavė kamerą, nes čia vis diskusija, kad mes su Ignu direktoriu sujungė. Švarus tepalas šviežas. Ryte sakiau, nepirk šūdų, nebepirk su šūdų. Ir ką stoviu prieš šūdų ir galvoju įpirkti. Nu, čia švieži mašina. Čia ekspozicinė jinai realiai yra. Parodinė, pasižiūrėkit. Klausyk, kaip manot, kokia rida? 120 mylių. Nėra gyvybės. O paklauskite, ar nėra galimybės pajungti boosterio. Švieži labai mašina. Jinai labai ilgai stovė. Niekada nebūčiau pagalvos, kad prieš Toyota ant kelių stos. Nu, čia va biški tokių yra, kas įkėlė. Bet šiaip švaru, gražu. Bet aš nesuprantu, čia sparnas, jisai kažkoksai tai... Dažinėtas. O tu dažų motoklio paėmėjai? Ne. O, vyrai, radau kaseko. Nu ir čia biški yra. Mane ryda domina. No life. Jinai turi kažkokį tai ženklą duoti. Jinai nori būti nupirkti. O? 8-9 štukas rydos. 8-9 tūkstančiai rydos. Su varikliu viskas gerai. Kūro nepaduoda. Edgarai, štuką imam. Štuką imam. Eik pas bosą, eik sakyk štuką ir imam. Aš nežinau, ką su ją darysiu, bet man reikia jas. Aš tokios nesu net matęs. Čia tikras džidėmas. Vienas tik tai minusas yra, kad tu jo nepriregistruosi ir jinai 4 varo. Jeigu jinai 25 metų senumo priregistruosi. Ne, tai vairas kitoj pusė. Istorinė mašina, nesvarbu, kai pusė vairas. Rimtai? Tai bus į 25 metai kažkada tikrai. Jinai bus 98 kokių metų. Aš manau, kad mes jie Lietuvoje kokius 3 tūkstančius užkursim ir už 3 tūkstančius parduosim. Aš nemanau, kad čia baisiai didelis kažkas tai gedimas. Ne, tai sukas motoras, viskas taip pat.
Edgaras dabar dėrybom užsiminė. Mes su Igneliu varvinam seilę. Ne? Nei kiek? Ja. Davai darom taip. Išvažiuojam ir pagalvojam. Jis stovi nuo 21 ir taip atvažiavo savo chodovas. Jis sako, motoras tikrai geras, bet kažkodėl motoro kainas žino. Kiek motoras kainas? 3 štukos. 3 štukos motoras? Yra 109 kW? Jo. Įmam. 109 vienas. 200 šiam arklių. Aš tai imčiau. Andriu imtum? Ne. Audi fanas. Įmam, faktas. Aš irgi Audi fanas. Mes su Auriu jau realiai esam nusprendę, kad imam. Rakčiukas su rankai. Atgrasti. Bandu nusidėrėti, bet jau nėra čia ką dėrėtis. Tai aišku, nesakė stovėjus ilgokai, tai va gilių prinešto. Kokia kriauklytė tu geriau pasižiūrėk. Kokį didžio kriauklytę. Vūčiau, vūčiau, tik tai bus. Bus tikrai mano. Nuvarysim į dalautą, įdėsim bovą. Mūsų už pusantro nesiderėjo visiškai nieko. Pradėjom dėrėtis, labai piktas pardavėjas. Pasakė, jeigu dar dėrėsis, tai tu šitos mašinos negausi iš viso. Ir man tekė taip Vokietijai pabūt. Iš tikrųjų, pasiema raktą, išeina ir nebeparduoda tau. Kas čia per čekis? Iš Mako. Kelintais metais? 11. 2011? Jo. Sveikinu įsigijus nesąmonę. Kas čia bus, nežinau. Vešim į Lietuvą, bandysim užkurti ir žiūrėsim, kas čia gaus. Jinai dažyta ir blogai dažyta. Varom, toliau. Varom pas Vokietį. Už pusvalandžio turim būti pas Vokietį. Nu ką, šiam padarėm didelį darbą. Suradom pagaliau partnerį Vokietijoje, kur vešime automobilis. Aikštelė didelė, talpina 90 automobilių. Ką polo paliksime čia ir pardavinėsime automobilis Vokietijoje. Tai visai malonas bičiukas, Vokietis. Čia yra aikštelė. Pirmadienį, senais, bus. Pirmąjį arba antrąjį, kai mes baigsime važinėti, pastatytas polo pardavinėti. Kalbėjom apie visus oficialumus, viską, nes mums reikia viskas, ko oficialiau būtų. Esu girdėjęs tokių dalykų, kad vežo mašinas į Vokietiją pardavinėti, tralai atveža pinigus, nu kažkokia tai nesąmonė, nepatinka man taip. Jeigu daryti, tai daryti viską tvarkingai ir taip kaip reikia. Pardavė mašiną, pervedė pinigus ir viskas, ir ramu. Tai pirmas klausimas buvo, kai pradėjom kalbėti, tai pasakė, jeigu vyrai norit nelegaliai, tai jūs ne pas mane. Tai, sakom, easy, viskas tvarkoja. Einu, va, dar parodysiu aikštutę. Va, traliuką turi. Tvarkingai dirba vyras. Patinka man. Va, kiek automobilių pas jį. Tai trečias. Nu, ties tai trečio. Kol kas nuo komentarų susilaikysiu. Pradėsime vežti automobilius. Šianais Challengeris, Mustangas. Viskas keliaus čia. Mustangas, va, vienas jau yra. Žinot, ką sakė? Sako, nevežkit man tik tai sulčių poko. O, einam Porsche važiuodinėt? Wow. Edgaras išsiprašė. Call start. Jaučiuosi didelį darbą padaręs. Sveikinu. Nu, I'm waiting. Taip man patinka tas Porsche variklio garsas. Kažkada tikrai bus ir pas mus tokia. Manau, padarėm didelį darbą. Ką jūs galvojat? Kokia jūsų nuomonė? Nupirkom ir Toyota retą ir per greit nesidžiaugti. Ir per greit nereikia džiaugtis, bet man jo mąstymas patinka, ta prasme, mes susikalbėjom. Bandom, varom, dirbam ir žiūrim, kas gaunasi. Žodžiu, mes iškeliaujam. Ankstyvas rytas Vokietijoje, 8:30, biškį pramiegojau šiaip iš tikrųjų. Labai nemėgstu pramiegoti. Žodžiu, prabudau 5 ir galvoju, kam aš taip anksti kėliausi, po to būsiu dūžės vakare. Reik dar pagulėti. Pagulėjau vokiškų laikų iki 7:30. Nors planas buvo atsikelt 6. Pompa į mūsų savimi mašiną, nes toj sėsim prie aukcionų, žiūrėsim aukcionus. Ir mes važiuojam į Frankfurtą. 337 km. 12 valandą atvykimas, spėjom. Kadangi pramiegojom, tai mašinas ieškom šiandien štai taip. Manau, kad kažką rasim ir kažką gero nupirksim. Arba vėl, ką nors tokio gero sumedžiot noriu. Eisim Frankfurt'e taip pat vaikščioti per aikštelės ir ieškoti, gal kažką rasim. Šiandien su Ignu ryte susirašinėjau, sakau, arba tie vokiečiai nežino, ką mums pardavė, arba mus ant kažko. Ko mes dar nežinom. Vakar visą vakarą analizavom tą Toyota, ieškojom. Tai kažkur Rusijai pigiausia už 7000 radom, o po to realiai nuo 10 iki 30000 kaina. Lietuvoj vapšė nesu matęs tokios. Edgaras įsijungė programėlę, kad pasižiūrėti mums nakvynę šiandien Frankfurt'e ir sako užsakinėti šiandien naktį ir rytoj naktį. Nes planas yra toks, kad mes šiandien žiūrėjom Frankfurt'ą.
Man tai iškart sisiskas primena. Važiuojam apsižiūrėti GLK, sufotkinti GLK, įdėti jį į abiejų, į mobilę ir pabandyti jį vietoj čionais parduoti už kokius 7000. Parduoti jį, jeigu jis iki pirmadienio neprasiduoda, ieškom tralą, vežam į Lietuvą, sutvarkom ir vežam į Vokietiją. Jis vakar mūsų naujasis partneris, Hansas, pasakė, kad jį realu Vokietijoje parduoti už 10 500. Tai kai mes už 5 nupirko, aš manau, kad visai gerai, kokie 2-3 tūkstančiai turi būti uždarbio. Bet mums geriau būtų jį parduoti netvarkius, dar aukcionus palošėm. Gnelis šivinioja, 100 pem, aš taip dirbti negaliu, jeigu tu taip važiuosi, aš nieko nenupirksiu. Mes dar vis keli, mums liko 175 kilai, prasidėjo aukcionai, bandysim išlošti štai taip mašinas. Tai esam nusižiūrėję Ježo autobusiuką, CLS'as, tada M135 AMG C4, toks va Mersas. Jį bandysiu išlošti iki 10 000, bet jisai jau 9,5. Pirmukas irgi iki 10 000. Pirmukas dabar stovi 8,8. Kaip ir realu. Autobusiukas už 11 minučių, bet aš labai abejoju dėl jo. Ir CLS'as. CLS'as irgi bus pats pirmas. Irgi dėl CLS'o biškį abejoju, nes universalas. Žodžiu, mane domina arba M1, arba AMG. Ir kaip specialiai, kaip tyčia, jie vyks vėliau negu šitos dvi mašinos. O turiu pinigų realiai vienam automobiliui tik tai. Tai va tas va dalykas aukcione kartais nervuoja, kad tą automobilį, kurio tu labiau norėtum, jis eina vėliau negu kitas. Ir dažniausiai būna taip, kad jeigu tą praleidi, tas baigėsi gera kaina, o jeigu lauki to, tad to kaina sukyla ir galiausiai lieki nieko nepešęs. Tai dabar bandysim ieškoti kažkur papusryčiauti, nes dar iki šiol nepusryčiavę, o Lietuvoje šiuo metu jau po 11:10. Bandom kažkur sustoti, kad normaliai sudalyvautų aukcione. Mūsų gyvenimo tempas perikupinis vokiškas. Gerai, valgo, aš pagaliau kavą geriu. Nes atrodo, kad rytinis patinimas dar iki šiol nenueino, jau Lietuvos laikų 11:30, tai negaliu prabusti. Sekantis bus automobilis mūsų CLS'as. Aš dėl jo biškį abejoju, jeigu iš tikrųjų. Nebepergyvenu. Jau tu 11 pasakė. 10. Nu žodžiu, labai jisai sukilo, nereikia man jo. Mane labiausiai domina M135 run and drive mechanika. Šiuo metu yra pastatyta 8800 ir C3 AMG. Iki 10, tiek vienas, tiek kitas. Gausis, tai gausis. Ko norite dabar? Noriu laimėti Mercedes AMG. Nu, paskutinį kartą. Ne, viskas. Aš kažkaip link pirmuko labiau linkstu. Jau 11. Kaip sako perikupai, biškį pasidėram ir paimu. 13 štukų. Ką liko tik tai pirmukas, o pirmukas už... 33 minučių. Žodžiu, grojo muzika labai greit parodo. 10 500. Mūsų rezervas viršytas ir šiandien nieko nenupirko, važiuojam į Frankfurtą. O čia naujoji Koperto aikštelė, sakė, planuoja laikyti, turėti apie 3000 automobilių. Štai ten ta kita pusė biškiai užpildyta. Tvarka žiauriai griežta, nieko neleidžia fotkinti, nieko daryti, atgrasvos nevos įsiprašė, kad mums leistų GLK fotkinti. Tai sufotkinom GLK, persinčiau Audriui iš karto nuotraukas, kad leistų įsidėti. Sako, kai fotkinsit, tai fotkinkit tik tai taip, kad matytųsi jūsų automobilis. Kitų mašinų net matytis negali. Tai susifotkinom visus defektus, viską, kad matytųsi, kad galima būtų kuo išsamesnį skelbimą įdėti. Tai jis dabar keliaus jau į ebėjų. Bandysim jį parduoti už 7000. Jeigu kažkoks susidomėjimas įvyks iki sekmadienio vakaro, tai mes atsivešim jį į Hanoverį. Jeigu ne, vežam į Lietuvą, taisom, sutaisom ir vežam pas Hansą. Paklausim dar, kodėl nėra VIN kodų internetiniam puslapį. Kai žiūri mašiną, kad pirkti, tai pasakė, kad dėl to, kad kažkas, jeigu turi voktą, kad nesusirastų tokią pačią mašiną kaip pas juos ir kad nepasidarytų VIN kodo. Labai originalu. Ne, tai kad čia visiškai nesąmonė, jeigu tu norėsi VIN kodą, tai tu gali tiesiog per visą pasaulį, nu, tarpsime, amerikietiškam Koperte gali pasižiūrėti VIN kodus. Nu, čia briedas visiškas. Čia jiems ta kamera, tai kaip šitas, kaip peilis koks, nežinau, kad net kaip paaiškinti. Tai žodžiu, žiauriai sunku yra Vokietijoje kažką filmuoti, kažką daryti, nes iškart baras įpyksta
liepė ištrinti ir panašiai. Planas dabar taip, važiuoti Frankfurte, paieškoti dar mašinų, gal kažką pavyks rasti, kai vakar radom kažką, aukcionė mašinos nepavyko nupirkti, tai pabandysim surasti kažką taip nupirkti. Rytoj važiuojam apsižiūrėti kemperio prie Dortmundo, greičiausiai kemperį ir nupirksim, kemperis yra ne mums, kemperio turim užsakymą ir pagal užsakymą nupirksim, tiksliau su klientu pabendrausim, jeigu klientui tiks, nupirksim ir suderinsim atvežimą. Ar ateityje teiksim tokią paslaugą, kad galima bus apsižiūrėti automobilį Vokietijoje, mes dabar kol kas pamąstymuose. Nu ką, mūsų mersiukas jau įdėtas į ebėjų. Ir laukiam, ar bus pirkėjas, viską sufotkinom, kaip įmanoma geriau. O šiaip mirsiukas gyvas, viskas gerai, va, ant galinės, tiksliau bagažinėje, kur yra plasmasės, tai net nenulupti šitie. Kai nauja būna to plevelė užklijuota, tai net jinai nenulupta, tai šiaip manau visai nebloga prekė. Tik dažymo biškį išlindo daugiau negu planuota, bet manau kaip už 5000 labai gera prekė. Tai dabar įdėjom už 7250, laukiam, kol uždirbsim, labai įdomu, ką nuo Toyotos mums pavyks uždirbti. Atrodo, per dieną nieko daug nenuveikė, bet vakare kokią 5-6 valandą, va toks jau dužės visas būna. Bet tikrai nepažiūrėjom, kiek į dieną kilo nuvarom, bet šiandien jau kokius 400 busim įvažiavę, ne? Atvažiavom į Frankfurtą. Taip fainai nusebina viešbutis, kur mūsų ir kad grotas uždarytas ir apmokėti jau pinigai. Tai tikiuosi, kad toj viskas bus gerai. Ir jau radau porą aikštelių ir toj važiuosim apžiūrėti automobilių. Ir toj parodysiu lifehacką, kaip man parodė, kaip dar galima mašiną ieškoti. Tai viešbutis toks labai įdomus. Senamiesti, čia vaizdas pro langą, į nieką. Ir Ignelis sako, o, fainai, guminukai yra. Guminukai tai guminukai, bet sako, bet va šitas daiktas, kad yra, tai nelabai patinka. Sako, jaučiu čia su graštu, ką daro? Kaip sakėjai? Grėžiu visą dieną. Ne taip sakėjai. Jis sakėjai, su graštu kažkas hujarina. Ieškojom, kad būtinai būtų su pusryčiais. Tai va, turim, ką turim. Tai mes esam Frankfurte. Frankfurte būsim iki rytojaus, o rytoj važiuosim link Dortmundo. Tai toks įdomesnis tripukas. Šiaip iš tikrųjų dabar, jeigu jaučiu laiką atgal atsukčiau, tai neimčiau taip važiuoti. Labai daug laiko prarandam ant važiavimo. Tai realiai rytoj, norėdami staupyti matyti laiką, turėsim labai anksti išvažiuoti. Tai dabar greit biškį apsiprausėm, persirengėm, todėl kad kiemi 25 laipsnių šilumos, sukaitom kol važiavom, tai apsiprausėm ir varom į mašino aikštelį. Audrius man papasakojo lifehacką, tai reikia tiesiog į Google įvesti auto handler, ką aš ir padariau, ir mes turime aikštelį. Atsirinkau aikštelės, kurios mums turėtų būti įdomios, nes ten yra ir naujų autosalonų, elektromobilių aikštelių ir panašiai. Bet dabar pamačiau dar vieną dalyką, kuris gal yra nesmagus. Kodėl Frankfurtas mėlynai centras, mėlynoji zona? Nereikėjo mums kažko susimokėti? Gal su dizeliu negalim čia galėti. Oi, mes ne su dizeliu, mes su benzu. Šiaip iš tikrųjų klausėm vakar vokiečio, kai buvom pas vokietį, kokie automobiliai domina, ar labiau dizeliniai ar benzininiai. Sakė, viskas. Viskas domina, viską perka, tik tai jokios egzotikos, jokios Peugeot, Renault ar Fiat. Tai visi automobiliai, kuriuos mes mėgstam ir sakė, kuo didesnis variklis, tuo geriau. Say no more, kaip sako. Teks emkių pripirkti. Varom iki aikštelės 5,5 km. Let's go, tik tai mūsų kolega kažkur dingo. Hello, boss. Hello. It's a Mike. Hello. My engine is broken. My I can't go. You don't pay parking. Mano navigation rodo, kad mes have to go tiesiai. Turn the left. Go to the left. Žiūrėk, tenais. Gali pasikabin mano. Aš dėl to jau. Aplė. Jaučiuosi dabar kaip vienas namuose. Dideliam mieste. Dabar mes renkamės autobusiukas. Aš šitus visus gražuolius. Kainos 10. 11, ne? Ne, tai tas 10, tas 11, tas 12, kaip taip. Ir dar turim naujesnį, aš aišku labiau norėčiau naujesnį, bet kaina yra 17900. Tai toj mes juos apsižiūrėsim ir ką aš pradėjau daryti, pradėjau tikrinti juos per Car Vertical, todėl kad rydos visur yra nurodytos. Ryda Vokietijoje yra labai svarbu ir turime pirmąją ataskaitą. Ir automobilis yra daužtas buvęs. 2013 daužtas, 2017 daužtas, 2017 dar kartą daužtas, 2018 dar kartą daužtas. Picotas, nuo picoto iki... Nu tai, žodžiu, čia matyt kasko išmokos buvo, tik pradžio atrodė, kad tai blogai. Jeigu jūs
planuojate pirktis automobilį, tai nepamirškite jo pasikrinti per Car Vertical ir pasinaudoti promo kodu UBR ir gauti 20% nuolaidą savo ataskaitą. O mes einam žiūrėti juodo, kuris yra su 300 tūkstančių ridos ir turim vien kodą. Tai irgi pasičekinsim, prašysim raktą, kad pasižiūrėti. Tai yra uždarytas. Jis yra dažytas, man atrodo. Kablys, kamera, valytuvo nėra. Matau, kad šitas sparnas yra dažytas. Čia daužta. Čia lenda rudelė, čia yra kamera. Akivaizdžiai matosi, kad automobilis turi korozijos pažeidimų, kas man gal biškiai nepatinka. Turi pabraižimų visokio. 300 tūkstančių, aš kaip netikiu, kad pas jį 300 tūkstančių ridos. Man atrodo, kad čia bus biškiai daugiau. Tau žiauriai ta budelė prie veido tinka. Galėtum čia dirbti. Koks jisai mažiukas, tu pasižiūrėjo. Neranda rakų. Kažkaip vyrai, man atrodo, kad mes atvažiavom į supuvusių mašinų regioną. O, atidarė. Atidarome variklio gaubtą. Turime multivaną su 320 tūkstančių ridos. Wow. Mechanika šešių pavarų. Šiaip negražiai atrodo. Negražiai atrodo iš viso. Apsitepalavę, apgriuvę. Taip, čia yra apsauga. Turime tepalų nuotykį. Oh my god. Turime dūslę visą išrudyjusią. O, tai šitas automatas. Juodas nebedaugas. Ne, juodas pavargęs. Paklausim, patikslinkit, kiek šitas pinigų. Taip, kablys yra. Visos TDI raudonos. Žiūrėk, dar ratus duoda. Multivano kaina didesnė. Tuo mes dar pasičekinsim, ką Lietuvoje toks kainuoja. Bamperis lūžės. Nu, netimpė jis 11 tūkstančių. O palaukos į dabrinės. 15,900. 220 tūkstančių ridos. Automatas. Ne, 15 už seną modelį biškį daugok. Gerai, aš tai matau iš karto, kad neverta už jį tiek pinigų mokė. Pasakyk tu jam, kad mes klientui perduosim informaciją ir ateisim. Yra daug paprašiau pasakyti, kad siunčiam video klientui, tada jie leidžia filmuoti, kad parodyti mašiną. Nes jeigu pasakysi, kad į YouTube dėtai, be šansų. BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.